Audrius Užkalnis, juokauja, Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Ir mes pradedam mūsų eilinį epizodą ir norim pasidžiaugti, kad mūsų studija jau beveik baigta. Kai jinai bus visai baigta, jinai atrodys dar gražiau, ten bus, nebus tų baisius klošių už nugarų ir panašiai. Mes turim didelį stalą, mes galėsim dabar jau kviesti svečius ir mes, ko gero, jau sekančią savaitę turėsim kokią nors svečią, kad pakalbėtume apie dvigubą pilietybę, nes daug yra klausimų apie tai, o mes su Audrium sutarėm, kad mes nežinom tikslaus atsakymą. Sakykim taip, aš suprantu abiejų pusių argumentus, Algis taip pat supranta abiejų pusių argumentus, tai yra va, tas sudėtingas atvejis, kai abi pusės iš esmės yra teisės. Jo, todėl reikia diskutuoti ir kviesti svečius. Gerai, mūsų šitame epizode mes apžvelgsim keletą jūsų klausimų. Mes, aišku, negalėsim visų apžvelgti, nes jūs labai aktyvus Patreon ir mes labai dėkingi, kad jūs mus remiat. Ačiū jums labai. Ir skleiskite apie mūsų žinę, kad mes tokie esam ir duokit mums daugiau pinigų. Audrius turi iPhone'ą. Bet čia ne dėl to, kad mes labai turtingi pasidarėm. Aš jau nupirkau. Gerai, pradėkime. Pradėsim mes nuo mūsų patrono Edvardo Tumonio klausimo, kuris skamba taip. Įdomu būtų sužinoti, dėl ko būtent JAV, o ne vakarų Europos šalis, jau nuo pat 19-18 metų palaiko Lietuvos ir kitų Baltijos šalių nepriklausomybę ir deda didelės pastangas užtikrinant mūsų saugumą. Prisiminkime, jog Amerika ryštingai palaikė mūsų norą tapti NATO nare. Koks Amerikai benefitas iš to, ar taip jis siekia susikurti kuo daugiau sąjungininkų rytų ir vidurio Europoje? Tai yra labai geras klausimas dėl kelių dalykų. Pirmiausia, kaip tik pernai mes minėjom daugybės dalykų šimtmetį, tame tarpe Lietuvos valstybės atkūrimo šimtmetį, tuo pat metu praktiškai neminėdami turbūt pačio svarbiausio šimtmečio įvykio. Tai yra JAV prezidento Woodrow Wilsono 14 punktų deklaracijos. Tautų apsisprendimo. Iš kurios paskui įsivystė tautų apsisprendimo teisė, tai yra kad teisė, kad kiekviena tauta gali turėti savo valstybę, jeigu ne jos nori. Mhm. Tai buvo sąlyga, kurią iškėlė Amerika iš esmės tam, kad ir stoti į karą, ir įvesti taiką po karo. Nes, iš esmės, galima kalbėti, kad pernai metais sukako Amerikos šimtmečio šimtmetis. Ir prieš 100 metų Amerika išėjo į areną pasaulinę kaip globali jėga. Nu, dar tiesa, ne globali, bet kaip viena iš tų jėgų, kurios jėga ėmėsi tvarkyti pasaulį. Iki 18 metų, 1918, pasaulio tvarkė kas? Britų imperija, Rusijos imperija, Prancūzija, kuri iš pradžių buvo imperija, paskui Respublika pasiskelbė, vis tiek išlaikė visas savo kolonijas, Vokietijos imperija. Olandai, miškai? Nu, Olandai jie kartu su Britais dirbo, iš esmės tai yra galima sakyti giminingos tautos po restauracijos, kai Olandijos Štadhalteris tapo Anglijos karaliumi. Italija šiek tiek tvarkėsi daugiausiai viduržemio jūroje. Aftopikas, jau grįžta po Amerikos. Taip. Amerika gyveno savo atskirai, tvarkėsi pas save, buvo tokia Monroe doktrina paskelbta, kuri beveik iki šiol veikia, kad Amerika nesikiša į pasaulio reikalus, pasaulis nesikiša į abiejų Amerikų reikalus. Mhm. Tai yra Latino Amerika, tai yra jungtinių valstybių galinis kiemas ir būkit malonus ten nesikiškit. Ispanijos imperija tam ir buvo amerikiečių sumušta, kad kad nesiripolintų. Jo, kad būtų ramu ir gera. Tai yra, amerikiečiai turi Amerikas, Europa turi likusį pasaulį, visiems gerai. Okay. Kilo pirmasis pasaulinis karas, kuriame paaiškėjo, jog iš esmės abi pusės nepajėgė pasiekti pergalės. Tai yra, buvo visiškas mėsmalė. Ai. Ir iš toj situacijoje Amerikos prezidentas Wilsonas, kuris rinkimus laimėjo su lozungu, kad mes į karą nesikišim, staiga nusprendžia, kad vis tik tai yra galimybės ir aplinkybės įsikišti tą karą. Nu, jisai vizionierius šiek tiek buvo. Laikomas vienas iš tų Amerikos prezidentų, kuris buvo iš tikrųjų vizionieriumi. Tai yra, turėjo savo požiūrį į gyvenimą, į pasaulį ir pasaulio sandarą. Ir štai jis iškėlė tuos 14 punktų. Kuriuos, aišku, europiečiai, tiesingiau, Antantė nelabai džiugiai priėmė. Ir Amerika, jinai nusprendžia būti tuo svarmeniu, kuris kris ant svarstyklių, kuris nulems karo baigti. Reikia suvokti vieną dalyką. Amerika nuo pat savo įsikūrimo buvo antiimperialistinė ir antikolonijinė valstybė. Jie patys kolonijos įsikovojusios nepriklausomybę. Į imperijas visas be išimties, aišku, pirmiausia, Britų,
Amerikiečiai žiūrėjo kaip į savo, nu, ne tik egzistencinius, bet filosofinius priešus. Tai yra, amerikiečiai visados buvo nacionalinės valstybės. Jie patys savo matė nation state, amerikiečių nacija, jie tik dabar čia jos pradėjo dalintis, kas ten kokią kalbą kalba ar dar kažką. Tai buvo visi amerikiečiai vienodi. Ypatingai po to, kai vyko susitaikymas po pilietinio karo. Ir Woodrow Wilsonas pareiškė, kad vienu žodžiu, visos Rusijos tautos, Rusijos tauta turi teisę apsispręsti, kaip jai toliau gyventi. Čia kalba apie 18 metus. Austrijos, Vengrijos imperijos tautos turi teisę apsispręsti, kaip toliau gyventi. Lenkija turi teisę atkurti savo valstybę su išėjimu į jūrą. Serbija turi galimybę irgi išeiti į jūrą panašiai. Tai yra, iš esmės, Woodrow Wilsono savo deklaraciją paskelbė, kad yra naikinamos Rusijos, Austro-Vengrijos ir Vokietijos imperijos. Ir štai visa šita teritorija, ot, pasižiūrėkime žemėlapį. Žiūrim. Jo. Juk iki pirmo pasaulinio karo viso to, ko mes vadinam Rytų Europą arba Vidurio Rytų Europą, tiesiog nebuvo. Tai buvo vat, Rusija, iškart, kuri turėjo sieną su Vokietija. Labai seniai grįžtant tai buvo, buvo abiejų tautų respublika. Ne, taip, bet buvo pasidalinta, sunaikinta. Taip. Ir toliau Austro-Vengrija, tai yra šitas teritorija nuo Baltijos jūros iki Juodosios jūros buvo niekas. Tai buvo Rusija, Austro-Vengrija, Vokietija. Mhm. Woodrow Wilsonas ją atkūrė iš esmės. Prieš pakankamai didelį nenorą iš vokiečių ir iš prancūzų ir britų pusės, tačiau jie neturėjo pasirinkimo, kadangi Amerika galėjo pasiųsti į frontą per vienerius metus 1,5 milijono kareivių ir galėjo pasiųsti paskui dar. Iš esmės, pirmą pasaulinį karą laimėjo Amerikos įsikišimas. Aišku, pačiai Amerikai tai buvo paduota šalia to, kad mes atkursim jūsų tautinės valstybės, nepamiršk, kad Lenkijos išeivyje, Galicijos išeivyje buvo labai stipri Amerikoje visada. Ir lietuvių išeivyje taip pat. Ir lietuvių išeivyje tai yra... Kas Lietuvos nepriklausomybės sumybės karuose davė piniginių injekcijų? Taip, amerikiečiai, nu, Amerikos lietuviai. Patys pirmieji dipukai, tas. Jo. Ir štai dar vienas dalykas, kuris buvo taip, labai viešai sakomas, kad Amerika gražino savo skolą už nepriklausomybę Prancūzijai. Juk kada atplaukė Amerikos ekspedicinis korpusas į Prancūziją, vadovaujamas generolo Peršingo, tai pirmas dalykas, ką jis iškilmingai padarė, tai nuėjo prie markizo de Lafayette kapo, atsistojo ir pasakė Lafayette, we are here. Nes iš esmės Amerikai nepriklausomybė iškovojo prancūzai. Tai buvo jų atsakas Britų imperijai, tiesa dar Anglijai, Anglijos karalystė už pralaimėtą 7 metų karą. Markizas de Lafayette'as buvo vienas iš tų, kurie na, tiek sukūrė politinės prielaidas Europai remti Amerikos revoliuciją, tiek ir paskui pačiu Amerikoje kariavo, kaip ir Kostiuška beje. Juk tai, kodėl Lenkija atkurti, nes... Kostiuško. Kostiuško, supratyti, vienas iš Vašingtono bendražygių yra Amerikos didvyrių. Yra miestas Kosciusko. Jo, ir kalnas man Kostiuško yra. Tiesa, Australijoje, bet vis tiek, nu, yra. Tai yra, Amerika, jinai jautėsi įsipareigojusi vat, toms laisvės siekiančios vidurio rytų Europos tautoms. Ir ne savo svūrų tai padarė. Ir aišku, kitas dalykas, kad Amerika, kuri jau po to, kuri jau buvo tuo metu kaip sutriuškinusi Ispanijos imperiją ir parodžiusi pasauliui savo didįjį Baltąjį Ruzvelto laivyną, tai yra, kada aplink pasaulyje apiplaukė Amerikos šarvuočių eskadrą, praeidama Panamos kanalų į Ramųjį vandenyną, tai visi, kurie suprato, kad tai reiškia, pasakė, kad anksčiau ir vėliau, bet bus didelis karas Ramiajame vandenyne, kuriame Amerika kariau su Japonija. Mm. Ir Britų imperija taip pat. Mm. Nes jeigu jau Amerika parodo ir pretenzijas ir galimybės manevruoti laivyniais tarp vandenynų, vadinasi, anksčiau ir vėliau supranti, karas Ramiajame bus. Protingai tai suprato, kiti, tai čia... Debilai nesuprato. Ne, tiesiog daugybė valstybių yra sausumos valstybės, jom tai yra mažai rūpėjo. Ir daugybė valstybių yra valdomus debilų. Ir apgyvenintos debilų tesk. Tai štai, vat, būtent todėl, supranti, Amerika, sukurdama tiek pirmiausia teisinės, filosofinės ir teisinės prilaidės atsikurti ir susikurti vidurio rytų Europos valstybėms,
kiek paskui apgindama dalį jų antrajame pasaulinėme kare, jis susikūrė Amerikoje savo, susikūrė Europoje savo įtakos zoną. Skiriančią iš vienos pusės vakarų Europą, kuri yra įsivyšiusi visais atžvilgiais, tačiau kuri neturi savo žaliavų, nuo tos vietos, kur žaliavos yra, tai yra nuo Rusijos. Nuo Rumunijos plovešti. O, Jėzau, tai ten yra toksai smulkus dalykas, kad net verta kalbėti. Tačiau, bet kokia čia labai gynė antranijai. Nu, tai kadangi nieko daugiau neturėjo. Tai va. Tai štai, mes visą laiką buvom Amerikai, iš vienos pusės filosofinis eksperimentas, tai yra mes suteikėm tautoms laisvę, iš kitos pusės geopolitinis instrumentas prieš Europą. Nes amerikiečiai puikiai suprato, kad vienintelis jų realus konkurentas varžybose dėl įtakos pasaulyje gali būti tik europiečiai. Niekas kitas daugiau. Ten kalbos apie tai, kad Rusija, apie tai, kad Kinija dabar, tai čia, nu, nebe ta Rusija jau. Ir tiesą sakant, Rusija nebe ta, taip pat nebe Amerikos įtakos tapo. Pamirškim, kad Trockis tuo metu didžiausias revoliucionierius, taigi iš Amerikos atplaukė į Rusiją revoliuciją daryti. Čia Leninas važiavo, supranti, vokiškam vagone. Iš blimbuotam vagone. Jo, o draugas Trockis, tai iš Amerikos atėjo. Ir visokiai tenai Amerikos žurnalistai sukinėjosi bolševikų štabe. Rusų nacistai, kurie turi šiek tiek sąžinės, jie sako, mes nedarėm čia revoliucijas. Čia mūsų vokiečiai atvežė Leniną plombuotam vagone. Leninas kaltas, ne mes. Tai aš jiems sakau, tada jūs atvežkit tuo laiku 10 Leninų plombuotais vagonais į to meto Londoną. Kur Leninai atsirasų tą patį vakarą? Policijai. Ne policijoje, bibliotekoje, sėdėtų rašytų straipsnius. Gerai, nenukrypstam. Ne, nu. Nenukrypstam, tai yra. Ir ilgą laiką, mes buvom tą atramą amerikiečiams, mes, tai aš kalbu būtent apie, ne vien apie Lietuvą, apie visą šitą teritoriją. Ir netgi dabar taip pat jie žiūrima. Aš kartuoju ir kartuosiu apie Trumpo kalbą Varšuvoje 17 metais, kuris atvyko į Varšuvą, kuriame vyko trijų jūrų sąjungos valstybių kongresas. Trijų jūrų sąjunga arba tas intermariumas, tai yra lygiai ta pati vidurio rytų Europą, kurią atkūrė Amerika po pirmo pasaulinio karo. Ir Trumpas dėjo kalbą būtent šitų valstybių vadovams. Kodėl su trijų jūrų, Baltija, Juodoji ir... Viduržemio. Gerai, tiesiog. Ir būtent todėl europiečiai tada taip pradėjo urgsti ant Trumpo, nes jis aiškiai parodė pretenziją ir toliau turėti savo geopolitinį įtaką šičia. Ir tada būtent prasidėjo ir tas dusinimas to paties NATO. Ir kad čia praeitą savaitę buvo keliamas triukšmas, kad šitas New York Times'as parašė, jo kad 18 metais Trumpas kelis kartus grasino, kad reikia trauktis iš NATO. Nu gerai, pasižiūrėkime į skaičius, juk jisai ką yra pasakęs, kad NATO iš principo gerai su sąlyga, jeigu visi vykdo savo įsipareigojimus. 17 metais, kai visi išsigando, išlaidos Europoje šoko, mes rodome lentelę, šoko į viršų. Kai 17 metais Trumpas pasidarė jau kaip ir viskas gerai, kad čia nu, maždaug NATO vėl yra geras dalykas, 18 metais išlaidos vėl... Iš vienos pusės, klausyk, kas dabar vat, 19 metų pasižiūrėjau biudžetų, supranti, tai kas atitinka 2%? Nu, be Amerikos, kuri visada atitikdavo. Estija, Lenkija, Lietuva ir viskas. Rumunija. Rumunija, taip. Ja, iš esmės, nu, Prancūzija, bet kadangi Prancūzija, jinai Afrikoje kariauja. Tai yra, iš esmės, europiečiai kaip sabotavo, taip sabotuoja NATO, garsiai rėkdami, kad štai NATO greuna Trumpas, bet iš tikrųjų patys graudami. Nes, nu, iš tikrųjų Trumpas pasakys, devien Trumpas, amerikiečiai visi pasakys. Nu, kodėl, kaip takeris Karlsonas klausinėjo to, vat, Obamos administracijos diplomato, kuris sakė, kad čia, nu, siaubas, ką Trumpas daro, nu, iš NATO nori išėti, klausė. Gerai, a kodėl mūsų iškiai turi mirti už Latviją? By extending that security umbrella to them, which is what NATO... Oh, so in other words... Our kids get to die for Latvia because it somehow protects the rule of law for them to do that. And I'm just asking, Tucker. Does the average American understand that we're on the hook for this? Tucker. I think that's a real question, which is trying to be ignored. They're trying to shut down the conversation. Tai mes turim pradėti branduolinį karą dėl Latvijos. Koks interesas? Ar tas, čia mūsų mažai kas matė tą realią diskusiją. O tai dabar pasižiūrėjom, kaip tik prieš. Karlsonas su demokratu. Jo, su demokratu. Tas ir pradėti šnekėti kažką tai, kad
Nu, o juk tos šalis maždaug yra, nori laisvės, taip, demokratijos, laisvos rinkos, įstatymo valdžios. Nu, kas nors klausia, kas tik tai, norės tik tai, kad mes pradėsim branuolinį karą su Rusijoje, nes Latvija yra teisinė valstybė. Mes randė, o tas neturi ką atsakyti, nes jam galvoje to pragmatiškojo dalyko iš vis nėra. Aš labai atsiprašau, aš mačiau tą interviu. Nu, tai, mes dabar pasižiūrėjom. Ir jisai turėjo ką atsakyti, bet tas Karlsonas, norėdamas būti panašus į tą Britą, kuris veda Hartoką, jis jam neleido pasakyti, jis elgiasi kaip matą. Yra tas dalykas, bet tai žiūrėk, čia yra dar vienas dalykas, aš dabar tiesiog jau nebe pats, bet pacituosiu. Pas tave skrydžio režimas įjungtas. Oh. Taip. Tu nepacituosi dabar. Nieko. Teisingai, bet iš atminties. Gerai. Buvęs krašto apsaugos politikos direktorius, dabar mūsų karinės atstovas Vašingtone Vaidotas Rubelis, jisai labai gerai parašė, reaguodamas tą Karlsono kalbą. Klausykit, sako, bet juk tai yra tie klausimai, kuriuos aš išgrįstu, kai išvažiuoju iš Vašingtono. Tai yra už Vašingtono ribų. Nes labas. Mes matom dabar tą Urbelio jo, jo. Ekrane. Jo. Labas, supranti, nu jūs faini vyrai supranti, bet kodėl mes ten turim suginti. Taip. Ir lygiai tokie pat klausimai buvo keliami ir šaltojo karo metais. Aš minėjai, kad tada ant aš šito ašmenų buvo Olandija. Taip, Olandija, Danija, ten visi kiti. Nes, nu, iš tikrųjų, vat, kaip pasakyti amerikiečiui, kodėl? Nu, tarkim, jeigu būtų, čia ir mes patys kalti, nes mes nusprendėm, kad po to, kai jau įrodėm amerikiečiam vieną kartą, kad mes verti būti priimti į NATO, mes daugiau net negalvojam, kokią motivaciją, kad jie toliau grįsti reikia. Nu, pavyzdžiui, aš toj vietoj, būdamas to demokratų, būčiau nekalbėjęs apie kokią tenai įstatymo valdžią tenai ar belais. Kiek Lietuvų Latvijos tu žuvo Afganistane? Taip, būčiau pasakęs, 15 mūsų iškių žuvo Afganistane dėl grinai jūsų biznio už 1000 km mūsų namų, kur mes iš vis gyvenę nuvažiavę nebūsim. Tai palaukit, nu jeigu mes žūstam už jūs. Čia tai, ką jis tikrai pamiršo pasakyti. Jo. Jam net mintis tokia neatėjo. Tu supranti, va tas baisiausias dalykas. Nes jie va šitie, va, tai buvo tipiškas leftistas, šnekėjo, supranti. Jie gyvena savo kažkokiam religiniam pasaulyje, supranti, kur kurio aš vietom švento rašto, ten tas liberalioji demokratija, įstatymo valdžia, laisvė, dar kažkas. Tai teisingi dalykai, kuriuos jie išpučia ir nemato. Jo, kad, bet palauk, bet yra dar ir gyvent reikia. Ir pasakyti, kad klausykit vyrai, nu, bet jeigu mes ginam tas valstybės, supranti, tai kada mūsų pradės spausti kažkas kitas, supranti, jie, tai yra geopolitinis svoris. Mhm. Tai vis tik, tai yra visa juosta per skirsai Europos, nuo Baltijos iki Viduržemio jūrų. Tai yra fucking daug žmonių, valstybių. Taip, nu ką, nu, bet taip reikia šnekėti. Fucking pasakė. Ir kitas, ir dar vienas reikalas. Aš labai gerai pamenu tuos laikus prieš 20-mečius, kada vat, ėjo kalbos apie NATO plėtrą ir kada mes turėjom sėdėti natūraliai ir galvoti argumentus, kaip paaiškinti, kodėl. Yeah. Nes mūsų tai klausė. Tai mes kalbėjom, kad mes šiaip laisvę mėgstam. Mes už laisvę kariaujam, žiauriai kariaujam. Jūros Konkaitis vedžiojo ten amerikiečius ekskursiją, ten tą KGB muziejų rodė, kad vat, už tą langą ten išnai patriotai šokinėdavo čia pavardės išgraviruotos. Rodė, kad yra, kad lietuviai yra tie, kurie ne šiaip norės amerikiečių apsaugos, bet kurie tiesiog nu, patys dantimis ginsis. Yeah. Ir mes buvom pasižadėję, bet kai mes įstosim į NATO, mes po 4 ar 5 metų turėsim brigadą parengtą kovinę, kuri pilnai atitiks visus reikalavimus. Ir mes iki šiol jos neturim. Bet turim formaliai, ne? Formaliai. Geležinė vilka. Jo. Supranti, tai yra, mes iš esmės, kai tik įstojom, mes padaugiuo tokį riebo faką parodėm visiem. Labai nyko, kaip kaimiečiai. Absoliučiai. Gudraujantis baudžiauninkai. Taip, absoliučiai. O tai yra toks mužikiškas gudrumas. Ja. Aš atėjau ponui prišnekėjau, ponas patikėjo, ja. Ponas man davė arkliuką, nu špiga aš jam arksiu jo arus. Lietuvių, aš nežinau kaip kitur rytų Europos tautų sąmonė, bet lietuvių tas tikrai yra baudžiauninkiškas gudravimas. Ja. Deja mes tą turime. Va. Ir dar vienas dalykas, atsimenit visi tą Williamso istoriją vadinamoji. Juk kada ir Landsbergis ir kiti konservatoriai aiškino, kad, žinot, mums reikia prikviesti Amerikos investicijų į Lietuvą, nes kad Amerika būtų suinteresuota kažkaip tai būtent savo investicijų saugumų ir narystę NATO, visi juokiasi ir sakė, kad čia yra melos. Bet tai buvo būtent strateginis mąstymas, kad pritrauktų amerikiečių investicijas į Lietuvą, kad jie būtų suinteresuoti šitą teritoriją. Nes mes supratom, va tada dar buvo mąstymas, kad mes turim įrodyti ir parodyti.
Dabar to visiškai nebėra. Bet tu supranti, kad šiandien iš 10 lietuvių 8 mano, kad tai buvo absoliučiai didelė klaida amerikiečiams atiduoti. Biekos abejonės, aš puikiai žinau, nes Rusijos propaganda dirbo išsijuosus ir gerai mokėjo. Ir prasta komunikacija iš konservatorių buvo, tradiciškai. Mūsų, kada žiniasklaida yra užverasta rusiškais pinigais. Nu, tai, žiniasklaida, kurioje beje ir tu dirbai. Sušikta Respublika ir sušiktas fucking Tomkus. Ne, tu manai vien tik tai Respublika? Oi, mielas mano. Ne, tik tai. Bet būtent. Ir o dabar mes vat gaunam, kai sakoma, kigmeką šito viso dalyko ir turim vėl iš naujo prikrovę kelnes aiškinti. Pavyzdžiui, ką aš būčiau mūsų diplomatijos vietoj padaręs tą pačią sekundę, kai tai Karlsonui laida išėjus. Tai skambutis iš mūsų ambasadoriaus Karlsonui, labą dieną, galima į svečius, mes jums štai jums bilietas, skrendam, skrisk į Lietuvą mūsų sąskaitą. O čia jau lauktų, supranti, nuves susitiks su Afganistane žuvusio kario tėvais ar tėmaisiais. Estų iš visų atrodo, nuskraidinti į Estiją, ten labas, štai kuzik. Žiūrėkit, atrodo beprotis, ne, o kalba labai teisingus dalykus ir nesutiks su jo neįmanoma šitą vietą. Nuves pas Estus, kad jisai, kad pas Karlsonas, asmeniškai pamatytų tos žmonės, kurie žuvo už Ameriką. Taip. Nu, jie žuvo už laisvę. Tai, nu, parkoj, visą tai gerai, bet tai buvo Amerikos operacija. Bet tai buvo Amerikos operacija, teisingai. Ja. Va, čiagi buvo, ar tik ne pirmo karto penktas punktas? Taip, pirmas kartas. Ir vėlgi primt tą dalyką, kad vienintelis kartas, kada buvo penktas straipsnis NATO paleistas įveikti, tai buvo, kada reikėjo ginti Ameriką. Jo, po 9-11. Jo, šitą dalyką reikia... Ir aš esu veiktiklas, kad bus iškai nieko nepadarys, es tai galbūt. Bet tai yra tikrai apgailėtina. Čiagi taip paprasta pasakyti tokią dalyką ir nusipirkti laiko galvoje tam pačiam Fox News'e. Ar ambasadorius galėtų ateiti, jam tikrai duotų... Kas ambasadorius mūsų tenai dabar? Ai, kažkas. Žinau. Ne, žiūrėk, vienas dalykas, kai te kalba ambasadoriai, yra biškai kitaip. Ja, suprantu, jau. O jeigu ten nuvažiuotų, supranti, žuvusio kario motina arba žmona, arba vaikai, angliškai gerai kalbantys. Taip. Ir paskui, žinai, ką geria. Venskie, ne, jau saugau. Baik, mes šimtai išnekam. Mes šimtai išnekam, taip saugau. Šimtai, ir pasakyti, tu tą geria, vat aš esu tau įrodymas, kodėl taip. Amerikiečiai... Tu labai teisingai sakai, aš visiškai sutinku, 100%. Bet pusiškai, tu vieton to supranti, pas mūsų ne kliksmas. A Jėzus Marija, Trumpą remiantis televizijos kanalas, pasakė, kad nereikia mirti. Jie viską permeloja. Žiūrėk, mūsų konservatoriai, kurie yra blogi, bet jie mažiausiai blogi iš visų. Kodėl iš jų stovyklos nieks to nepasakė? Ar Linas Kašiūnas ką nors pasakė? Atrodo ne. Tai vat žinokit, Rasa Juknevičinė, Andriu Kubiliau, vakar reikėjo padaryti.